komandų. Na, tiesa, ten Dvikova dar neseniai startavo 12 rungtynių minutę. Na, bet tikrai realu, kad serbai laimės tas rungtynės, nors airiai irgi netaip. O čia kokia ataka ir įvartis. Manfredas Rusgi, štai taip. Iš niekur sugeba suregsti ataką kairiuoju kraštu. Ką ir kalbėjome, Manfredas Rusgis tikrai labai pavojingai gali rungtyniauti, labai kibų žaidėjas ir sugebėjo pabėgti nuo varžovų patenkintas Justinas Januševskis. Lietuviai pirmauja 1-0.